Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki atvykę į BetSafe Drift Camp 1 Split lygos sezono atidarymą. Sveiki, šiandien randamės Klaipėdai su komandos draugu Modestu Jaručiu. Pirmame Lietuvos Street etape. Dalyvių turime 66. Bandysime praeiti kvalifikaciją ir šiandien kaip nors pasiekti iki podiumo. Oras neblogas, nelyja, apsiniaukia gal biškelį, bet šiaip gerai, nekaršta. Treniruoti sekėsi ganėtinai gerai, važiavom porinį nemažai. Tad diena nusimato gerai, laukiame antrų treniruočių ir važiuosime kvalifikaciją. Turim pasibaigusią pirmąją sesiją treniruočių, sekėsi gan neblogai. Bandom prisipratinti trasos pačią pradžią, nes yra gan techniška dalis. Tai bandysim įsiveikti. Kvalifikacija nepasisekė, gavome nulį, užvažiavome no-go zonas, sustresavome biškelį, antroje pasistengėm jau, kaip galim, surinkam 78 taškus, 14 vieta. Dabar laukiame top 32 kovų, stengsimės dalypti iki podiumų. Po pirmųjų važiavimų turim lygiai 2-0 su Aivaru kartu, užvažiavome būdant no-go zonos. Antroje biškelį pasistengėm, nusiraminom, žiūrėsim, kas darysis toliau. Top 32 kovą laimėjome prieš Mazda V8, tikėjomės
kad bus blogai, bet paėjo, viskas gerai, sulėkėme, tvarkingai, dabar laukia top 16 su pažįstamu Laurinu ir Čikoniu, bandysime laimėti kažkaip prieš plytą, žiūrėsim kaip seksis. Ką tik po top 32 kovos, pirmą suvažiau lydą pusėtinę tokį, manau, galėjau ir gal geresnį padaryti, tai per antrą pačiaisą bandžiau paspausti kaip priklauso, bet teko nusileisti, tai kitą kartą susitiksim vėl. Tai visus kviečiu laikinti, subscribe'inti mūsų kanalą ir sekti naujienas ir žiūrėti, kas bus toliau. Pradėsiu nuo pradžių. Pirmoje važiavime likau iš 66-25, surinkau 62 taškus ir antrame kvalifikacijos važiavime padariau begalę klaidų. Tai viena iš pirmųjų, kuri man nutiko startę, turėjau misšiftą. Sugebėjau kažkokiu būdu išjungti pavarą, automatiškai nesusirinkau greičio, bet vis tiek dariausi iniciaciją, pasistačiau. Ties antrų klipinų turėjau darytis korekciją, nes neužteko galios, nedotraukiau ir žodžiu, nulį, tai keliauju į kvalifikaciją su 62 taškais ir lieku 41, man atrodo, iš 66. Susikrovinu daiktus, važiuojam namo. Daugmaž klaidos kaip ir aiškios, kolegos iš IRT komandos buvo prie, sakė, galimai reikėtų truputį pasikeisti setupo mašinas, tai yra netinkamas reduktorius. Manau, kas yra svarbiausia, kad supratom savo klaidas, žinom, kad darėm negerai, žinom, kad darėm gerai, smagiai praleidom laiką, kas ir yra svarbiausia, esu naujokas, tai yra mano pirmos varžybos, laiką praleidau žiauriai gerai, daug smagių žmonių, geras oras, jūra ne už kalnų, tai manau tiesiog puiku. Nu, top 16 turime, bandysime top 8, nežinau, dabar nežiems, ko sutinkam, bet bandysime iki podiumo. Aštuoni pavyko irgi laimėti. Laimėjome. Top 4 kova buvo nirtinga, gavome po ilgų teisėjų dvejonių, gavome one more time. Nu, pasikeitėme tada padangas, nes padangų nebebuvo. Toks jau duliukas, padangas naujas, šaltas, vesleikai, nelabai kimba. Nu, važiuojam. Nusileidome top 4 kovoj. Kovojame dėl trečios vietos, nusakau jau arba yra, arba blokai, arba vis all in. Tad trečią vietą turime. Aivilas Pociulevičiu! Baba.
Ačiū yra custom už mašiną sukurtą, ačiū Krebždės Aleksandrai iš Krebždėsių, kad padėjo dėl reduktorių, dėl viso kito padeda labai stipriai. Visiems norėčiau padėkoti tie komandai. Egidijui už padangas paskolintas, Dainiui irgi už padangas paskolintas, nes padangų neturėjom savų, nes užsakytas neatvažiavo, tai teko prisiskolinti iš visų padangų ir lėkėme, kaip galėjome. Padarėme, ką galim. Nauja mašina labai patinka, V8. Džiugiuosi, sekite mus, mūsų kanalą, share, like. Ačiū ir iki kito pasimatymo.